Galiu pasirodyti kvailas, bet esu laimingas. Taip dainuoja amerikiečių atlikėjas Farelas. Visi norime tapti laimingesniais, tačiau nežinome laimės recepto. Vardiniai drabužiai plus skanus maistas ir pinigai lygų laimė. Gyvenimas tai yra žiūrėjimas vienas kitam į akis ir girdėjimas, ką kitas sako. Tai vat vienu žodžiu, dabar nebėra nei to, nei to. Niekas nebežiūri į akis, dabar net ir seksas yra virtualus. Kiekvienam laikotarpyje yra savo laimės periodas. Nes dabar, kai pradeda kalbėti, vat, pavyzdžiui, kad ten vyresni žmonės džiaugiasi, reiškia, tarybinių laikotarpių, garbina tarnybinį laikotarpį, tenai ne tuo tarybinio laikotarpiu džiaugiasi. O jie atsimena savo jaunystę, nes vienai per kitaip, apskritai, pats dalykas gyventi yra laimė. Bene visos moteris trokšta tokio vyro kaip jis, o visi vyrai siekia tapti tokie kaip jis. Legendinis Jamesas Bondas – elegantiškas, stilingas, sumanus, turtingas, turintis humoro jausmą ir neblėstantį žavesį. Atrodo, šis personažas pats laimingiausias. Tačiau ar tai tiesa? Prieš kelias dienas norėjau pasižiūrėti Jamesą Bondą. Irgi vienu žodžiu notas dabar priimtas terminas movingas, judėjimas, ten, sprogimai, šaudimai, gaudimai ir panašiai, panašiai. Prabangios mašinos, moteris, prieinamos ir taip toliau. Ir šita, tai irgi yra masinės kultūros, vat, kaip tai, produktas, kuris padarytas labai kvalifikuotai, gerai, meniškai. Ir taip toliau, bet jis irgi kūrė tokį, nu, aš sakyčiau, iliuzinį laimės pojūtį. Nu, Jamesas Bondas, aš labai abejoju, ar iš principo toks žmogus gali būti laimingas vienaip ar kitaip. Nes aš sakyčiau, kad ir ta laimė, nu, išlikti gyvam, nu, žudant kitus ir ten, nu, kartais ir vardant kilnaus tikslo ir taip toliau, jau yra labai abejotina laimė. Kur pinigai, ten ir draugai. Tai byloja senolių išmintis. Mantas Kryžanauskas, verslininkas, sako, kad nuo to laiko, kai pradėjo verslą, yra susidūręs su tais, kurie norėjo pasipelnyti. Taip, tai yra buvę, nes žiūrint, su kokiais tu žmonėm bendrauji, jeigu tu, sakykime, esi vadovaujantis asmuo, o susidedi su draugais, pavyzdžiui, statybininkais, kurie cementą nešioja. Tai įsivaizduoji, su jais neberandi bendros kalbos, tai dėl to ir vienas ir dėkiai. Jeigu tu tinkamą būrį susidarai draugų, su kuriais bendrauji tie, kurie užsiema tuo pačiu, bent jau ta pati panaši veikla, sakykime, vadovaujanti, arba bent jau išsilavinę žmonės, tai aš manau, kad supranta, tie, kurie dirba, tai visi supranta, ar turi savo verslą, ar neturi savo verslą. Tiesiog atsiriboja tie žmonės. Neretai, ieškodami laimės, susidurime su problemomis ir praverime psichologų duris. Galbūt net nėra laimės recepto, galbūt naudojame ne tos ingredientus, galbūt laimės lypi mažuose dalykuose, kaip draugo šypsena, mamos apkabinimas, arba tiesiog už šių durų. Yra labai įdomus dalykas. Vienas iš geriausių patarimų mažiau su galva apie laimę. Nes tyrimai rodo, kad jeigu žmogui duosi užduoti, galvoti apie tai, koks tu, kiek tu esi laimingas ir taip toliau, kiek tau džiaugsmo teikia va šitą akimirką kažkas tokio, tai jie paprastai būna mažiau laimingi. Ir kuo žmogus labiau rūpinasi laimę, tuo jis bus mažiau laimingesnis. Santuoka padarė mus laimingesnius. Taip yra pasakius ne viena susituokusi pora.
Tvirta santoka užtikrina geresnę poros finansinę būklę ir pagerina šeimoje auginančių vaikų gyvenimo kokybę. Tai rodo Jungtinių Amerikos valstijų Brukenso instituto ir Princetono universiteto mokslininkų paskelbti tyrimo rezultatai. Tačiau koks yra laimingos santokos receptas? Gruodžio 19 bus 51 metai. O 51 metai. Kai prisimenu tos atgal 51 metus, tai atrodo, kad čia buvo pereitoje savaitėje. Taip viskas aiškiai matosi, viskas iki smulkmenų. Nu, tėveliai, tai kaip ir tėveliai visi. Jaunai ištekėti 18 metų, tai nelabai norėjo, bet nieko. Vestuvių nedarėm, paprasčiausia vakarienė. Mano tėvai iš vis nežinojo. Visiškai. Mes jau apsiželėję, grįžom, žiema buvo sniego daug. Suslidėm, nuvažiavom pas tėvus, tai buvo apie 10 km už Tauragės. Tai kai pasakėm, kad jau mes apsivedę, vyras ir žmona, tai mama labai supyko, tėvas taip pat. Kodėl tu nepranešėjai, būtume vestuvės padarę ir toliau. Taip mes be jokių didelių piršlybų, be jokių didelių trukšmų sujungėm savo skudus į vieną krūvą ir pačiai dienai po tą pačią antplodę. Turim du vaikus, keturis anūkus ir du jau pronūkius. Trečias keli pronūkius. Labai mylim, labai esam laimingi, anūkai geri. O meilės, kaip tu sakai, receptas tas yra, nu, iš gyvenimo. Tai va, pakantumas vienas kitam, žinu, be abejo meilė. Tarp asmeninės santykiai yra labai svarbus veiksnys. Jeigu šeima, meilė ir ten kažkas tokio yra okei, nu, vat, ir tai yra pilna vertis, vat, tas gyvenimas, rūpinimasis ir visa kita, tai tikėtina yra labai svarbus įnašas. Vakarų pasaulyje daugybė žmonių nebereikia dirbti tam, kad išgyventų. Atrodo, jog tai galėtų būti puikiai proga dirbti mažiau. Tačiau žmonės pradėjo dirbti dar daugiau. Kartu atsirado dar viena galimybė – įsigyti daiktus greičiau nei uždirbame pinigus. Taip įbrendama į skolas ir dirbame tam, kad jas būtų galima apmokėti. Nors vartojimas yra ekonomikos arba šalies klestėjimo pagrindas, tačiau psichologai ir sociologai skamina pavojus varpais, tikindami, jog vartotojiškumas yra priklausomybė ir turėtų būti gydomas. Juolab, kad priklausomais žmonėmis lengva manipuliuoti, todėl ir patys to nesuprasdami tampa lengvų industrijos grobiu. Tai 21 amžius yra gerokai įtemptesnis laikas, didesnis greitis, daugiau kažkokių tai informacijos perkrovų, plus pats gyvenimo būdas labai yra galbūt daugiau individualistinis. Kas iš to išeina? Žmonės turi mažiau laiko, kurį galėtų skirti vat, kažkokiem tai kasdieninio gyvenimo džiaugsmam, arba jie mano, kad turi mažiau laiko, nebūtinai taip yra tiesa. Kitas dalykas, vat, tas individualistinis gyvenimo būdas lemia galbūt susikoncentravimą į savo pačio poreikių, savo pačio laimės paieškas, savo pačio tą ego. Kas nebūtinai yra pati sėkmingiausia strategija, kalbant apie laimingumo pajautimą. Ir todėl žmonės, kurie gyveno tą tikrą šiuolaikišką vakariečio gyvenimą, galbūt nėra patys laimingiausi pasaulyje žmonės. O kad visi laikytųsi 10 Dievo įsakymų, tai gyventume geriau. Neretai pasakome, tarsi sumesdami kaltę dėl savo nelaimingo gyvenimo. Apsidairykime ir pamastykime. Galbūt nustoja galvoja vien tik apie save, atrasime laimės receptą.